Viskas baidarė paruošta ant dėžučių. Bandysim pradėti švitrinti nuo 120-uko ir eisim tolyn. Pirmas sluoksnis viršaus baigtas. Praėjau viską. Priekį, žodžiu, visą viršų praėjau. Aišku, čia giliai neįlysiu aš su aparatu, bet čia nelabai reikia. Ten nėra realiai nieko subraižyta. Tai blemačkis palvelė, tai visai kita iš karto šviežumas matosi. Galus iš karto irgi pašviesėjo. Žodžiu, tai dabar čia pravariau su 120-uku. Kiek aš jų sunaudau? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ir ant aparato, tai 9. 9 juostelės. Nu, bet čia nemažas plotas. Dabar paversim, užsidėjau ausų kamštukus. Nes jau rankos atdrebėjo visos. Tai gerai, kad bent ne ausų būgneliai. Tai dabar, manau, paversim ją ant šono. Vieną šoną nueisiu, kitą šoną nueisiu. Ir tada visiškai apversim ir tada visą dugną nueisim. Ir tada ploninsim sluoksnį. Bus sekantis sluoksnis 375. Jo. Einu atsigert. Lauksiu terą. Jo, dabar šona čia biškį greičiau gal bus. Šita va tokia linija. Ką tu čia tera darai? Dur! Dur! Gerai. Išsikau varžtus. Čianais buvo laikikliai kojom, nu. Tie pedalai vadinami priekiniai sėdiniai. Aš juos išėmiau, nes jie man nebus reikalingi kelionėje. Ne, aš gal vieną pasiliksiu kaip kokie atsargai. Bet šiaip jie man tiesiog užima vietą ir čianais kišant daiktus, jie tiesiog trukdys. Tai išsukau dabar, nušlifuosiu, varžtus atgal susuksiu, o šitą išėmu. Bet skirtumas yra, va, kur čia, kur čia. Na, aišku, gal per kamerą taip gerai nesimato, bet šiaip neblogai nušveitė. O dugna, tai blemačkai, jisai tikrai šiurkštus dugnas, tai manau, reikės pradėti su 60. 60, 80 ir tada atikilti. Nes čia viskas ir lems, tas vandens aptakumas. Šita va, dalis visa. Thank you.
Nu va, šonai nušveisti, viršus nušveistas, kas liko, tai dugnas. Bet čia nespėjau be šansų, ilgai užtruko. Kol viršų nušveičiau su 120, vieną šoną nušveičiau irgi su 120, bet po to pažiūrėjom, kad šitą šoną su 120, kad reikėtų visgi šveisti su 60, ne, 80, kad geriau nueitų, tai čia 120, čia 80. Žodžiu, dar daugiau mėsos nuėmė, bet tie visi stambus įbrėžimai dingo. Tai rytoj planas damušti dugną su 80-ku, visą baidarę nuplauti su stipria vandens srove ir tada kipsim į 375. Visą praeisim, tada 600 ir tada 1000. Bet jau tie plonesni sluoksniai eis su vandeniu ir jie eis greičiau. Dabar va, ilgiausia laiką atima, tai va, švitrinimas tos visos mėsos. Tai per šiandien tokį va, kuokštą sunaudojau. Ir čia tik tais šonam ir viršui. O dugnas tai irgi nemažai ploto, tai bus ką veikti. Man atrodo, dar reikia švitrinį dasipirkti. Tai va. Šiaip gerai, šviesėja, švarėja, švelnėja, žodžiu, visa kame gerėja, tai o, dar čia švitrinis. Tai dasibaigsiu su visa apdaila, eksterjeru, tada bus galima pradėti montuoti viską ant jos. 4,85 m, jei neklystu. Pažiūrėsiu gal po to su kokiu markeriu. Paryškinsiu tą vistą, nes visiškai nušveisti nepavyks jos, tai dabar toksai nei lupta, nei įskusta. Tai geriau paryškinsiu su markeriu, čia vandens nelabai jau apsėmė, tai turėtų, manau, laikytis. Įdomu apskritai, kur ta vandens linija, reikėtų šiaip prasitestuoti dar su ją. Kai visą baigsiu tuninguoti, iššoksiu Nemuną. Čia buvau pastabų, iš jūsų nemažai dėl sijono, kad priekinę dalį palikti, galinę tegu užsideda tada, kai pradės lyti. Skamba smagiai, bet patogumo nėra tiek daug smagumo, nes suprantat, jeigu aš palieku priekinę sijono dalį, jisai man uždengia principę visus laikiklius mano kameros. Tai aš kameros kaip ir neturiu kur primontuoti. Na, nebent labai arti savęs, bet tada gausis tas kampas prastas. Tai tas svajau faktorius. Kitas faktorius, aš kiekvieną dieną kažkur sustodamas vis tiek turėsiu išsitraukti visus daiktus, palapinį ir panašiai. Ir jie bus būtent baidarės priekyje. Nesvarbu, kad ir gale būtų ar priekyje, bet taip gausis, kad man vis tiek reikės nuimti sijoną tą priekį, išsitraukti daiktus. Ir gaunas, kad tu kaip ir kiekvieną dieną tą sijoną dėliojasi. Žinoma, jisai patogu būtų tais atvejais, jeigu aš tarkim matau dieną, kad tai lyja, tai saulė šviečia, tai lyja. Tokiais atvejais taip, aš suprantu ir galima tą sijoną palikti tokią dieną. Bet jeigu tu matai, kad saulėta ir lietaus neprašali nebus, tai neverta net to sijono laikyti. Žinoma, gali būti tokių situacijų kaip visa savaitė lis. Tai jau tu nori, nenori, to sijono prieką nenusims. Bet dabar, kai tas velkras užsidės, prisimontuos, tai ta ir priekinė dalis labai lengvai turėtų, manau, užsidėti. Užmausiu, čia čik, čik, šonuose prisiklijuos, gumas užmeti ir tada turi laikytis. Be velkro, taip, sunku ją uždėti, patys matyt, kaip man ten čik, nuslydo ir panašiai. Sudėtinga. Bet su velkru, manau, viskas bus gerai. Blenk, pilnas dulkių. Su velkru, manau, viskas bus gerai.
Ir tas uždėjimas bus paprastas. Čia nėra ko norėtų, čia buvo pats pirmas mano bandymas joną uždėti. Jeigu kaip tą darysi, dažnai tai ten bus viskas ant sekundžių. Čiuk, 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 čiuk. Susidedi, susidedi ir viskas. Tai ne, atsakymas ar aš planuoju palikti priekinį sijono dalį, tikrai ne. Plius kojo šus, nes tas sijono priekinė dalis man iki kelių. Tai aš nei ten kažką pasilenkti, paimti, kojos šunta, jeigu laukia plius 30 laipsnių. Tai ne, tikrai visą laikysiu suviniotą. Kada pradės lyt, tada ir užsidėsiu. Juk nepradeda taip va. Lytri ten jau paskesti. Vis tiek visą laiką po truputį. Arba bent jau matai, kad debesis ateina. Nu tai tada ir pradėsiu užsidėti tą sijoną. Gerai, reik pavalgyti. Tai va, viskas bus gerai. Žinoma, geriau, kad kuo mažiau lytų per kelionę. Šitos pusės gerai būtų, kad dabar prilytų daug, kad upės užsitvindytų. Nes jį bus vasara tokia, kaip buvo praeita, tai nieko gero. Upė bus nusėdus ir manau reikės daugiau kai kuriuose vietose neštis, nes Dunojus pradžiai yra gan siauras ir sąlyginai seklus. Tai geriau, kad paduotų to lietaus, o jeigu bus kaitra kaip praeitais metais, tai blemba, reikės gal nežiūrėti, kad netektų pradėti nuo kito taško ir kluoti, o ne nuo oficialios Dunojaus pradžios. Tai dar čia yra toksai variantas. Viskas, man jau komo visą dieną, ne visą dieną, bet daug valandų atšveičiau. Eik palsėti. Ačiū jums, ačiū kanalo nariams, ačiū prenumeratoriams. Ir rytoj tikėkime užbaigsim baidarės šlifavimo darbus. Ir tada eisim prie kameros montavimo darbų. Čiau.